Treneri, sveikinimai su pergalė. Kas ją lėmė ir kokius įspūdžius išsinešėte šitų rungtynių? Lėmė 110 taškų ir geras fanų palaikymas ir visą savaitę geras požiūris treniruotėse visų žaidėjų. Tas ir lėmė. Kas labiausiai pradžiugino, kalbant apie tas visas detalės, kurios turbūt labiau matosi treneriams, o ne įprastam žiūrovui? Pradžiugino tai, kad kai žaidžiam paprastai, viskas yra labai paprastai, ypač puolime, kai judinam kamuolį, kai kamuolys iš vienos pusės į kitą pusę juda, iš kairės į dešinę, kai visi kamuolį paliečia, kai to driblingo nenaudojam per daug, tad tas labiausiai džiugina ir matosi tas, kai žaidėjai mėgaujasi tuo, tai, o kartais, kai užstringam biškį, tai... Bet šiandien strigom ne puolime, čia 110 negalėčiau skūstis kažko, aišku, strigom kažkiek gynyboje, bet supraskim ir žaidėjus tą skirtumą pasidaro. Ir nėra taip paprasta tą koncentraciją 100% išlaikyti, tą mes suprantam, bet taip pat turim suprasti, kokie tikslai mūsų yra sezono ir... Turim kartais sukandę dantis, gerąją tą žodžio prasme, tobulėt. Žinau, kad jau sulaukėt klausimo po rungtynių apie Markuso Fosterio karjeros rekordą 8 pataikytus tritaškius per rungtynės, bet kiek irgi iš trenerių pusės žiūrint, net nežinau, kaip tiksliai suformuluoti šitą klausimą, bet kiek džiugina tokie pasirodymai, kiek džiugina Fosterio sugrįžimas į Vilnių? Labai džiugina ir džiugina labiau tas, kad Markusas grįžo kitoks. Čia buvo tų visokių baimių, kad jis gal kažkoks prastesnis grįž. Markusas grįžo geresnė opcija, nes jis įtraukė ir komandos draugus. Labai tas stengiasi daryti. Tiek kiekvienoje treniruotėje, tiek rungtynėse. Šiandien gal jam tikrai gerai jautėsi, gal ir daugiau ant savęs ėmėsi, bet gynyboje taip pat jisai daug turi iššūkių, sau duoda tikslų daug ir tas labiausiai džiugina. O čia bus tokių rungtynių, kuris prames. Bus tokių rungtynių, kaip šiandien, kai įsimes. Tai džiaugiamės kartu vis laik su tai žaidėjais, kuriems sekasi, bet taip pat turim liftinti tos žaidėjus, kurie dirba gynyboje, nes šiandien buvo tokių daug, kurie gal neįmetė, bet darė komandos draugus geresniais kitose vietose. Būdžiai, jeigu taip atvirai, tai kaip šešiese žaidėm, tai tokį visai neblogį. Aišku, ir Rytą žaidė savo tą žaidimą tokį, mes šiandien, manau, pasižaidėm taip, nu, savo malonumui. Gal nemalonu buvo, kaip sakant, gintis, bet puolime, nu ką, įmetėm 80 kiek ten virš taškų, gavom ten 100 virš, bet tokios rungtynės buvo, bet aš nesitikėjau, tik tai kitokių rungtynių, tik tai, žinot, va, tas rungtynės tokias paima, sugadina va, vienas mūsų žaidėjų. Suprantat, nu, ten konfliktėlis toks išeina, taip atrodo viskas gerai, visos nuotaikos gerai, bet nu, lygioj vietoj, kaip sakant. Tai jau taip, ką čia pasakysi, matėt, manau, tokios rungtynės, kurios laimėt buvo neįmanoma, galima sakyti. Čia nežinau, kaip mes turėjom žaisti. Tas žaidėjas, Lesteris Metfordas, kaip buvo, galėjom suprasti iš transliacijos, turbūt nenorit ypatingai plėstis, kas būtų. Ne, nenoriu, nes nesuprantamas dalykas. Tikrai būna konfliktų ir, žinot, irgi esu toks karštas viskas, bet ta situacija, va, dabar šitą iš ko tas konfliktas kilo, mane net juokasim. Strahinijo Mirčiovičius sužaidė puikias rungtynes, kaip jis sugeba atlaikyti 40 minučių? Nežinau, žinokit, blemba, jis yra su Sportingu žaidė 40 minučių, 15 kamolių. Man tik tai gaila, kad tie žmonės taip žaisdami, to jau, žinot, atsiranda, va, kaip ir pas mus traumos visokios, viskas, nu, yra kaip yra.